Jog trauktis gali visa vyriausybė, nei valdantieji, nei opozicija nemano, kad Ingrida Šimonytė pati turėtų trauktis iš posto. Kad nereikėtų priimti karšlygiškų sprendimų, šiandien sako ir prezidentas. Savo sprendimą jis žada paskelbti vakare. Konservatoriai bando spręsti ir vidinės problemas. Ragina trauktis Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininką Žygimantą Pavilionį, kurio palaikymu suabejojo premjerė. Po biudžeto. Didžiausia intriga. Kokį ir kada aktualiausią šiandienos sprendimą paskelbs premjerė Ingrida Šimonytė. Pažadas – naujienos vakare. Šiandien yra sudėtinga diena, šiandien yra daug balsavimų Seime, tai jau leiskite tą darbo dieną pabaigti. Šimonytė pareiškus, kad dėl baltarusiškų trašų istorijos gali pasitraukti visa vyriausybė, prezidentas ragina nepriimti skubotų sprendimų. Šiandien aš matau įvairių problemos sprendimo alternatyvų, tačiau svarbiausia, kad nebūtų daromi karštlygiški arba skuboti sprendimai, kurie komplikuotų situaciją, kai mums to mažiausiai reikia įvertinant visas tarptautinės aplinkybės. Valdantieji Seime sakė, premjerės svarstymus trauktis išgirdė dar aną savaitę. Tačiau, kad taip ir įvyks, netiki. Nepamenu, kad būtų vyriausybių, kurios bent viduje nekeltų klausimų. Arba padarom, arba griūnam. Ar yra sprendimas jau? Dėl Belaruskaliai trašų tranzito atsistatydinimo pareiškimus premjeriai yra įteikę užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis. Visos realybės yra realios, tikimybės realios arba tikimybės tikėtinos. Ir susisiekimo ministras Marius Kuodis, todėl dabar matomos kelios išeitys – atmesti jų prašymus ir palikti dabartinės sudėties vyriausybę priimti šių ministrų ar kurio jų atsistatydinimą, arba, kaip užsiminė Šimonytė, trauktis visai vyriausybei. Nenorėčiau ir nustepčiau, jeigu tai būtų visos vyriausybės atsistatydinimas. Bet koks sprendimas, jisai bus, bus tik tai pusiau geras, va dėl to. Kad vyriausybė grius netik ir beveik visą opoziciją, Saulius Skvernelis sako, kad premjerė ten norėjo užgožti baltarusiškų trašų istoriją. Bandoma sukurti dramą, kurį šiandien pamatysite, kaip labai aiškiai pasibaigs, su laiminga pabaiga. Valdančiųjų pastangomis bus priimtas biudžetas, ministrai toliau sėkmingai dirbs, premjeriai taip pat tęs darbą ir visi galėsim laimingai laukti šventų kalėdų. Kiti opozicijos atstovai sako, kad Šimonytė turėtų pakeisti kai kuriuos ministrus, pirmiausia užsienio reikalų, tačiau ją kaip vyriausybės vadovė palaiko. Premjerė, kaip žmogus, kuri turi labai aukštus moralinius standartus savo ir atėjusi politikai na juos kėlė, yra nemalonu su tokiais žmonėmis dirbti. Vertinu kaip įtampos išdava, akivaizdu, kad premjerė yra labai sunku. Jeigu ministrė pirmininkė ištvers šitą spaudimą ir sugebės priimti sprendimus dėl kitų ministrų politinės atsakomybės, aš manau, kad vyriausybė galės prisimti ir turės palaikymą valdančiųjų dirbti toliau. Įtampas, pasak koalicijos partnerių, reikėtų suvaldyti ir viduje. Vyriausybės, sakykime, perkrovimas yra vienas iš kelių, bet tiesą sakant, atidžiai klausantis vakar premjerės pareiškimo, aš galvoju, kad gal užtektų ir kokio neįlinio Tėvynės sąjungos suvažiavimo, tai krizė spręsti nebūtinai reikėtų vyriausybę perkrauti. Konservatoriai jau imasi savo problemų. Ingrida Šimonytė sakė, kad jis svarsto pasitraukimą ir dėl bendražygių kritikos. Užsienio reikalų komiteto pirmininko Žygimanto Pavilionio kategorišką poziciją, kaip premjerė teigė, kone kaltinimas darbo Lukašenkos režimui leidžia abejoti, ar šis ją palaiko. Konservatoriai siūlo Pavilionį palikti postą. Toks sprendimas priimtas įvertinus jo elgesį. Aštrią retoriką ir keistus pasirinkimus komentuoti vienus ar kitus dalykus, ar tarptautiniai erdvėj pasirinkti vieną ar kitą komentavimo ir kalbėjimo būdą, tai visa tai susidėjo ir nusprendė frakcija, kad būtų sveikiau turbūt, jeigu žmogus priimtų tam tikrą sprendimą ir nuspręstų nevadovauti komitetui. Pavilionis žiniasklaidai nekomentavo, bet socialinėme tinkle paskelbė, kad priimti sprendimą žada paaiškėjus Gabrieliaus Landsbergio likimui. Na, kol laukiam premjerės sprendimų, naujausia informacija iš Seimo. Čia dirba LRT žurnalistė Milda Vilikanskytė. Milda, premjerės sprendimų žada vakare po balsavimų Seime. Ko laukiama? Labas, Deividai. Taip, iš tiesų, būnant Seime, darosi vis sunkiau suprasti, ko yra laukiama. Iš pradžių buvo sakyta, kad premjerė savo sprendimą paskelbs vakare, svarstyta apie 6-7 valandą vakaro. Dabar darosi aiškiau ir pasikalbėjus su kai kuriais Seimo nariais, valdančiosios koalicijos nariais, kad
premjerė greičiausiai laukia Lietuvos geležinkelių valdybos sprendimo. Valdyba turėjo išeiti į visuomenę, surinkti spaudos konferenciją 3 valandą, kur būtų pasakę, ar pasitikima Mantu Bartuška ar ne, bet paprašė daugiau laiko ir savo spaudos konferenciją nukėlė 5 valandomis į 8 valandą vakaro, kur ir turėtų pasakyti savo sprendimą ir savo vertinimą. Tai panašu, kad premjerė Ingrida Šimonytė laukia Lietuvos geležinkelių sprendimo. Kiek tai turės įtakos jos apsisprendimui ir jos pareiškimui, galbūt pati premjerė ir pakomentuos, bet kol kas atrodo, kad mažiausiai iki 8 ir lauksime. Taip, kokios nuotaikos Seime tarp valdančiųjų ir opozicijos? Valdantieji pasilikę, pasiryžę dirbti toliau? Taip, valdančiųjų visų frakcijų atstovai sako, kad ši koalicija ir ši vyriausybė yra pajėgi dirbti toliau, galinti suvaldyti krizes, jau net žinanti ir planuojanti veiksmus, kaip spręsti ir šią trašų Belaruskalį krizę. Opozicija taip pat panašuna nėra galvojantis, kad Ingrido Šimonytės kabinetas trauksis, kad jį pati atsistatydins, net nedrįsta garsiai svarstyti ar bent vieną iš 2 ministrų atstatydins. Taigi panašu, viskas priklauso tik nuo Ingrido Šimonytės ir koks gali būti jo sprendimas, ką jį galvoja, neatskleidžia niekas. Taip, bet kokiu atveju lauksim sprendimo. Ačiū tiesiog iš Seimo LRT žurnalistė Milda Vilikanskytė. Temą tęsiam toliau. Eduardas Eigirdas, žurnalo Valstybė redaktorius, mūsų studijoje. Labas vakaras. Labas vakaras. Kas dabar vyksta valstybėje, žiūrint jūsų akimis? Na, mano nuomonė, kad mes išgyvename krizę ir bandame iš jos išeiti. Ir jeigu pažvelgti, sakykime, į šiuos metus, pabrėžtume, kad šie metai buvo tikriausiai didžiausių krizių metai Lietuvai nuo nepriklausomybės atgavimo. Iš tikrųjų, per visus metus sukrito ir energetinės kainos, ir hibridinis karas su Baltarusija, ir Kinijos pastangos, sakykime, užgniaužti Lietuvos verslą. Tai yra, ši vyriausybė sugebėjo per šiuos metus atlaikyti didžiulį krūvį. Ir metai užsibaigė tuo, kad vyriausybė buvo apkaltinta su tokia gale, sakyčiau, netgi su tokia neapykanta, jeigu pažiūrėti per paskutinės porą dienų, kokius komentarus skelbė influenceriai. Ir susidarė įspūdis, kad na, vyriausybė tapo blogių blogės. Ir šiame kontekste aš įsivaizduoju, jeigu mes žvelgiame ir bandome suprasti Ingridos Šimonytės sprendimą viešai pasakyti, kad negalvoja netgi apie vyriausybės atstatydinimą, pasitraukimą, tai aš manau buvo ženklas visuomeniai, ženklas Lietuvos elitui, žiniasklaidos tame tarp influencerių, susimastyti. Kokioje situacijoje yra valstybė? Susimastyti. Kokioje situacijoje yra valstybė? Valstybė yra labai, labai pavojingoje situacijoje. Turime atsiminti, kad Rusijos karinės pajėgos vis dar yra Ukrainos pasienyje. Hybridinis karas su Lietuva tęsiasi. Krizė santykiuose ir iš tikrųjų Kinijos spaudimas Lietuvai tęsiasi. Tai yra, vyriausybė turi šiuo metu atlaikyti milžinišką krūvį ir vyriausybei reikia pasitikėjimo ir visuomenės bei prezidento pagalbos. Vietoje to, vieną turime problemą ir ta problema tampa vos nemirtina ir užgula vienos Ingridos Šimonytės pečius. Iš šios situacijos įsivaizduoju, premjerė siunčia ženklą visuomeniai, siūlymą tartis, kaip gyvensime toliau. Kaip iš reportažo supratau, kad politiniai oponentai Seime jau nori tartis, jau visi sako, kad jiems vyriausybė patinka, norėtų kad dirbti. Tai šiame kontekste aš galvoju, premjerė savo šiuo žestu dalį, sakykime, tikslų pasiekė. Ir dabar pagrindinis klausimas, jeigu aš įsivaizduoju, premjerė pasakytų, kad jinai neatsistatydina, jinai galbūt pasiūlys tam tikrus sprendimus, kurie padėtų išeiti šios krizės, konsoliduojant visuomenę ir tą patį mūsų elituką. Na taip, daugelis ekspertų sako, kad krizės ir nebūtų buvę, nes tai pirmiausia yra komunikacinės krizė, nes jeigu žiūrėtumėm Lietuvos geležinkelius jų sprendimus, jie priminėjo sprendimus, jie tarėsi, susitikinėjo su susisiekimo ministerijos, su užsienio reikalų ministerijos vadovybė galų gale bandė priimti sprendimus, tiesiog apie juos nekomunikavo. Aš, žinokit, tikrai nesutikčiau su to. Tai yra Lietuvos lyderių tame tarpe ir prezidento bendradarbiavimo krizė. Tuo, kad tam tikrus sprendimus, problematiškus sprendimus, dar kartą pasikartosiu, šiais metais, kurie buvo ypatingai sunkus, mes turime priimti vieningai, turime vieningai sutarti. Dabar visi staiga sako, kad mums tų pinigų iš Baltarusijos nereikia. Bet atsiverskite prieš savaitę ir pažiūrėkite, kiek daug tekstų, kur sakoma, kodėl vyriausybė susipyko su Kinija. Mes prarandame pinigų. Tai šioje situacijoje vyriausybė patiria milžinišką spaudimą.
nekovoti vertybiniuose karuose ir tuo metu dabar yra apkaltinta už tai, kad kažko vertybiško nespėjo padaryti. Tai yra, tai jūs turite pabandyti atsistoti į vyriausybės poziciją ir suprasti, kad šiame kontekste, jeigu mes iš tikrųjų ateisime į kalėdas su veikiančia vyriausybė, kad vis dėlto visi turime kartu permastyti, kokie iššūkiai yra prieš valstybę, nes kitais metais bus labai labai rimti iššūkiai. Švietimo reforma, energetikoje daug sprendimų, mokesčių reforma. Tai yra sunkus labai sprendimai ir vyriausybė be pasitikėjimo, be visuomenės, be prezidento paramos realizuočios sprendimus yra neįgali. Ir todėl, kai šiandien šito stebiu, kaip daugelis tų politologų mūsų gerbiamų taip komentuoja tokią šypseną, kad premjerė čia žaidžiasi, elgiasi nesolidžiai, jie turėtų kalbėti apie tai, kaip mes turime vienytis ir ko siekti. Ir tokiu būdu iš tikrųjų premjerė pajustų paramą, kurį ją įkvėptų toliau dirbti. Gerai, panagrinėkime prezidentūros pozicijos. Paminėjot, prezidentas penktadienį sakė, kad jei ministrai pasirengia atsistatydinti, tai taip ir turi daryti. Šiandien prezidentas sako, kad nereikia priimti karšlygiškų sprendimų, nereikia skubėti su sprendimais. Ką sako tokia prezidentūros pozicija? Na tai, kaip aš ir paminėjau, tai demonstruoja, kad prezidentas taip pat susimąstė, ką jisai darys po to, kai populizmo žaidimai, tenkinant savo ambicijas, galbūt kaitinant savo populiarumo reitingus, jie duos tokį neigiamą rezultatą, kad Šimonytė gali pasitraukti su vyriausybė. Tai prezidentas susimąstė ir dabar atsitraukė. Bet realiai aš laukčiau ne prezidento atsitraukimo, o prezidento įsitraukimo. Nes yra, kodėl jie nėra jūsų manimo? Kodėl nėra, tai aš nenoriu sakyti, gal būsiu labai nedrasus, bet nenoriu sakyti savo pozicijos. Pasakysiu tą, kurį skamba pasakysiu daugelio tų influencerių, politikos apžvalgininkų poziciją, kad prezidentas nenori prisimti atsakomybės, bet nori išnaudoti galimybę kritikuoti vyriausybę ir tokiu būdu susižerti savo bonusus ir reitingus pasidinti. Aš galvoju, kad mes turime problemą ir su prezidento gerovės valstybės vizija, kuri nėra aiškiai išreikšta. Ir tokiu būdu prezidentas gali atsitraukti nuo jos kūrimo, nes jis yra neapibriešta. Jeigu jis įvardintų, kaip jis įsivaizduoja gerovę, jeigu įvardintų, kokie sprendimai yra būtini, jam būtų žymiai sunkiau atsitraukti. Gerai, bet kokiu atveju tikėkimės, kad ta krizė, kuri ištikus dabar, baigsis po poros valandų, kai premjerė paskelbs savo sprendimą, koks jis bebūtų jūsų manimu, ar krizė baigsis, ar ji tęsis toliau? Ši krizė baigsis tik tuo atveju, jeigu po premjerės sprendimo rytoj mes, tai yra Lietuvos, sakykime, patriotai, žiniasklaidos atstovai, diskutuosime apie darbus, kuriuos valstybėje turime nuveikti, o ne apie tai, sakykime, ką turime nubausti ir kaip. Ačiū už atsakymus. Šį vakarą Eduardas Eigirdas, žurnalo Valstybė redaktorius, svarbios valandos studijoje. Dėkui, kad atvykote. Dėkui. Mes tęsim laidą toliau. Lietuvos geležinkelių valdyba nuo ryto iki dabar vis dar svarsto pasitikėjimo vadovu Mantu Bartuška. Diena planuota spaudos konferencija nukelta į vėlų vakarą. Susiekimo ministras Marius Kuodis anksčiau pareiškė abejojantis, ar Lietuvos geležinkelių vadovas toliau gali eiti pareigas ir teigė besitikintis aiškių valdybos atsakymų dėl Belaruskali pervesto avanso gruodžio 8-ąją įsigaliojus Jungtinių valstijų sankcijoms, trašų tranzitas per Lietuvą nesustojo, nes Baltarusijos įmonė dar spalį ir lapkritį atliko avansinius mokėjimus. Lietuvos geležinkeliai teigia ieškantys būdų, kaip gražinti pinigus už sausį ir vasarį, teigiama, kad tai yra apie 10 milijonų eurų. Tačiau teigiama, kad rudenį pasirašyti sutarties pakeitimai nebuvo esminiai, todėl nesikreipta į vyriausybinę komisiją, vertinančią ant sandoriai nekelia grėsmės nacionaliniam saugumui. Pirmoje dienos pusėje bendrovės vadovybė pateikė atsakymus į valdybos klausimus, jokie klausimai buvo susiję su šia susidariusia situacija. Pateikė informaciją apie tai, kokie sprendimai buvo priimami, kaip apie juos buvo informuojamos interesuotosios pusės. Vėliau valdyba paprašė laiko aptarti, apsvarstyti gautą informaciją. Aš neformuluočiau, kad tiesmukai pasitikėjimas Mantu Bartuška, nes valdyba svarsto, nagrinėja klausimus susijusius su visa šia sankcijų situacija. Tai paprastai tariant su JAV sankcijų Belaruskalijos susijusia situacija. Temą tęsim toliau. Su mumis yra LRT žurnalistas Marius Jokubaitis. Labas vakaras, Mariau. Apsakaras. Mes susiekimo ministras nuolat kartojo, nekartą girdėjom jį, kad svarbiausias klausimas, kas nusprendė paimti avansą būtent iš Baltarusijos įmonės, nes nebūna, kad milijonai tiesiog įkrenta į sąskaitą be niekieno žinios. Tavo manimo, ar mes išgirsim šį vakarą šį sprendimą iš geležinkelių? Kad tai informuotų mus ir atskleistų tai, kad per ką ėjo pinigai, kieno sutikimu,
Na, ko gero, tai nebus labai taip tiksliai atskleista, bet galbūt būtų pasakyta, koks buvo Lietuvos geležinkelių valdybos vaidmuo visoje šioje istorijoje. Mes žinome, kad ten yra nepriklausomi, apmokami, gerai apmokami valdybos nariai, kurie, na, ne tik nepriklausomi, yra ir du susitiekimo ministerijos deleguoti nariai, koks jų yra vaidmuo, ką reiškia ta ilgalaikė tyla, kuri neustojo nei pono Bartuškos, nepaaiškino nei ministrui, nei visuomeniai, kaip vis dėlto taip atsitiko, kad tie pinigai įkrito, cituojant Mantą Bartušką. Na ir iš tiesų, koks čia vaidmuo iš tikrųjų yra pono Romo Švedo, kuris yra valdybos narys nuo susisiekimo ministerijos. Iš tikrųjų labai daug klausimų kyla, pati informacija yra, na, labai kintanti greitai ir manau, kad tie žmonės, kurie netgi labai ir domisi netgi visais šitais ekonominiais dalykais, nėra tikri, kas čia iš tiesų vyksta ir kas meluoja, o kas galbūt nemeluoja. Kas yra dar yra liūdniausia, kad tai gali diskredituoti nepriklausomų valdybos narių tam tikra prasme kompetencija, nes nepriklausoma valdybos narių tokia kaip ir politika valstybėje buvo, kad tai yra svarbu užtikrinti tą nepriklausomumą valstybinėse įmonėse, o po šios istorijos, na, iš tikrųjų, visi tie priešai šios tvarkos gali pasakyti, kad štai nepriklausoma valdyba iš esmės krūmose. Ir dar paskutinę minutę atšaukia spaudos konferenciją ir visą dieną svarsto, kaip reikia reaguoti į tai. Na, tai tikrai labai keista iš pačios valdybos, iš jos pačios pozicijos, kodėl taip jinai elgesi, tikiuosi jinai paaiškinti šiandien vakare visą tai. Taip, kol laukiam spaudos konferencijos, galim aptarti susidariusią situaciją ir tą informaciją, kuri mus pasiekia kasdieną vis didesniais ir didesniais kiekiais. Pradžioje buvo kalbama apie vieną avansą, vėliau praeitos savaitės pabaigoje paaiškėjo, kad avansas buvo ne vienas ir kad dabar tų pinigų užtenka ar 10 ar 14 milijonų pervesta, tai irgi yra nėra žinoma, kad trašos būtų vežamos ir sausį, ir vasarį, galbūt netgi kovą. Irgi neatsakyti klausimai lieka, ar tavo manimu, mes jau žinom visą informaciją, ar mes vis dar jos sužinosime daugiau? Na, įdomiausia yra tai, kad, na, štai matėme ir BNS naujienų agentūroje interviu su birių krovinių terminalo, na, atstovais, vadovais, ką jie aiškina, kad iki balandžio mažiausiai turėsi būti vežami kroviniai, trašos į Lietuvos teritoriją, nebuvo jokio paneigimo, nebuvo jokio paaiškinimo iš Lietuvos geležinkelių, pavyzdžiui, valdybos, kad yra ir kiti būdai, kad, pavyzdžiui, birių krovinių terminalas, na, sako tik tai vieną tiesos dalį, galbūt kažko ir nepasako. Na, iš esmės, tai yra tokia situacija, kad visi kažko iki galo nepasako arba nenori pasakyti. Nes, ko gero, na, visiems tai yra svarbu, paprastai tariant, šiuo atveju gelbėti savo kailį ir, na, reputaciniai čia klausimai yra labai svarbu šiuo atveju. Tai iš tiesų, na, bet Lietuvos valdybos, Lietuvos geležinkeliuose, kaip jau minėjau, šiuo atveju vaidmuo turėtų būti labiau čia išryškinamas, nes karti visus šunis ant generalinio direktoriaus, kuris, na, atsakingas iš esmės, na, tik tai už tam tikrus sprendimus, parašo teisę taip turi, bet vis dėlto valdyba turi prisimti visišką atsakomybę tai, kas vyksta. O jeigu jinai pati nesupranta, kas čia vyksta ir dabar aiškinasi visą dieną, kas čia vyksta, tai vadinasi, valdybos kompetencija, apmokamos valdybos kompetencija tikrai galima suabejoti ir tai yra labai liūdna iš tikrųjų, nes Lietuvos geležinkelių nepriklausomos valdybos pavyzdys tai buvo laikomas pavyzdžių ir kitoms valstybės įmonėms sektinų pavyzdžių. Kaip dabar bus, labai sunku pasakyti. Tai, Mariau, tai ko gero ne paskutinės Lietuvos geležinkelių bėdos, nes tavo atliktas tyrimas rytoj bus publikuojamas Lietuvos radio eteryje apie įtartinus bendrovės sandorius. Na taip, tai jau ko gero Lietuvos geležinkelių vadovybė turės rytoj irgi šiek tiek papasakoti plačiau apie kitą istoriją, kitą sandorį, kuris tai jau nesusijęs beje su trašomis, bet jeigu ir valdyba nuspręs pasitikėti Mantu Bartuška, tai vis dėlto ar valdyba, ar ponas Bartuška turės rytoj, na, visuomeniai paaiškinti tuos klausimus, kuriuos iškelsiu rytoj tiek LRT portale, tiek LRT radijui ir tuos faktus pateikdamas apie kitą istoriją, į kurią, na, įsivėlė Lietuvos geležinkeliai ir kuri dabar yra, iš esmės, gali būti, na, naujas štrichas visoje šioje istorijoje. Ar tai didelės vertės istorija? Kaip sakyt, kaip? Ar didelės vertės istorija? Na, 60
5 milijonai eurų, galiu tik tiek pasakyti. Gerai, ačiū. Marius Jokūbaitis, intrigavo LRT žurnalistas, rytoj pristatantis naują tyrimą apie Lietuvos geležinkelių tyrimus. Eina kalba, girdėjote, apie mažiausiai 65 milijonus. O toliau svarbią valandą tęsia žinios trumpai. Seimas priėmė kitų metų valstybės biudžetą. Už jį balsavo 70 valdančių ir vienas opozicijos valstiečių ir žaliųjų atstovas Antanas Vinkus. Keturi darbo frakcijos nariai susilaikė. Kitame didėja neapmokestinamosios pajamos minimali alga, įstaigų vadovų mažiausi koeficientai, bazinis pareigūnų atlyginimų dydis. Numatyta speciali tikslinė dotacija savivaldybėms dėl šildymo kompensacijų. Sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys pareigas eis ir toliau. 71 parlamentaras pritarė jo atsakymams į opozicijos inicijuotos interpeliacijos klausimus. 36 buvo prieš, 4 Seimo nariai susilaikė. Dulkys tapo pirmojo 18-osios vyriausybės nariu, kuriam surengta interpeliacijos procedūra. Į Klaipėdos universitetinę ligoninę paguldyti du jūrininkai susirgę COVID-19. Įtarta, kad jie užsikrėtė omikroną atmainą, bet pakartotiniai tyrimai šios atmainos nepatvirtino. Visuomenės sveikatos priežiūros laboratorijoje šiuo metu iš viso tyriami 6 įtartini COVID-19 mėginiai, kuriuose nustatyta viena iš daugybės viruso omikron atmainai būdingų mutacijų. Svetlanos Cichanauskajos vyrui, garsiam tinklaraštininkui, teismas Gomelyje skyrė 18 metų kalėjimo dėl kaltinimų rengus riaušės. Apie teismą žinoma nedaug, jis nuo virželio vyko už uždarų durų. Kartu buvo teisiami dar 5 asmenys, tarp jų opozicijos veteranas Mykola Statkevičius ir garsus žurnalistas Iharis Losikas. Jiems skirtos iki 16 metų laisvės atėmimo bausmės. Cichanauskaja pareiškė, kad diktatorius viešai keršyje stipriausiams varžovams, bet žadėjo nesustoti. Žinoma, širdis skaudės. Nesu pasirengusi pasakyti tai vaikams, nes manau, tai bus tik skaičiai popieriuje. Tiek metų kalėjimo nebus. Niekas Serhėjaus nepaliks, niekas nepasiduos, žmonės taps išradingesni. Jau daugiau kaip metus pasipriešinimas tęsiasi, niekas nepasirengęs pasakyti. Na, Serhėjų nuteisė, viskas, aišku, ne. Baltarusijos žmonės taip negalvoja. Prieš dėrybą su Vladimiru Putinu Prancūzijos prezidentas pažadėjo vidurio Europos šalims, kad jų neišduos. Augant įtampai prie Ukrainos, Maskva sako sekantį juodojoje jūroje Prancūzijos fregatą ir piktinasi dėl Prancūzijos karo lėktuvų skrydžių virš jos. Makronas Budapešte vidurio Europos lyderiams pareiškė paramą ES išorės sienų stiprinimui, bet draugiai įspėjo Lenkiją, kad net kalbėti apie pasitraukimą iš bendrijos būtų labai blogai. Nuo šiandien iki sausio vidurio vilniečiai galės pasivažinėti išskirtiniu daugiau nei 24 metrų ilgio šventiškai išpuoštų troleibusu, 6 metrais ilgesniu nei įprastai matomi miesto gatvėse. Iš viso jame gali keliauti 190 keleivių, dvigubai daugiau nei dabar. Troleibusas važiuos vienu populiariausių maršrutų iš Pašilaičių į Saulėtekį. Bus vertinama, ar tokie talpesni troleibusai tinkami Vilniui. Dabar grįžtame į svarbią valandą. Na, mes svarbioje valandoje toliau grįžtame prie politinių aktualijų. Laukiam premjerės sprendimo šį vakarą dėl tolimesnio ministrų kabineto darbo ir atskirų ministrų darbo. Žinoma, ir laukiam Lietuvos geležinkelių valdybos posėdžio pabaigos ir spaudos konferencijos. Situaciją aptariam su komunikacijos ekspertu Arijumi Katausku šį vakarą. Labas vakaras, pone Katauskai. Labas vakaras. Na, mes čia su kitais ekspertais kalbėjom apie krizę ir kasdien vis išaiškėjančios naujos aplinkybės signalizuoja apie tai, kad tai gali būti pirmiausia komunikacinė krizė, nes kaip matom, buvo bandoma priminėti sprendimus, Lietuvos geležinkeliai susitikinėjo ir susiekimo, ir su užsienio reikalų ministerija, ir su ta pačia premjere priminėjo vienokius kitokius sprendimus, bet apie tai nebuvo informuojama visuomenė. Kokios pagrindinės klaidos padarytos? Na, vertinant tiek Lietuvos geležinkelių ir dabartinę elgseną ir prieš tai buvusią elgseną ir tuos iššūkius, su kuriais susiduria Ingrida Šimonytė Seime ir koalicijoje, jie ir jungiasi ir truputėlį turi skirtingą pobūdį. Vienas dalykas – triukšmai pačioje koalicijoje nesutarimai, jie kilo kur kas anksčiau
Atsiminkime, kad buvo kai kurie partneriai, kurie buvo nepatenkinti, kad nepavyko įgyvendinti kai kurių programinių nuostatų, balsavimas dėl dekriminalizavimo ir taip toliau, ir taip toliau. Toje vietoje mes matėme jau apsišpagavimus, svarstymus, ar šita koalicija gali egzistuoti, ar jos nereikėtų peržiūrėti ir panašiai. Žinoma, migrantų krizė, žinoma, COVID-o visa situacija taipogi kūrė tam tikrą spaudimą premjeriai. Ir Lietuvos geležinkelių bei sankcijų klausimas buvo tarsi vyšnia ant torto. Tad sakyti, kad tik tai Lietuvos geležinkelių ir sankcijų klausimas buvo koalicijos komunikacijos problema, yra neteisinga. Koalicija ir tiek Seime, tiek vyriausybė kurį laiką jau buvo apleidę komunikacinius klausimus kitoje srityje išskyrus COVID-ą. Ir dabar mes ko gero matome vaisius viso to, kada mes matėme ir su visuomenė prastą komunikaciją, bet kartu ir prastą komunikaciją tarpusavyje. Ir tai išlindo na, labai labai grubiai dabar, ir, bet vėlgi reikia nulenkti galvą prieš Ingridą Šimonytę. Šiandiena parodė, kad koalicija jinai sugebėjo sulipdyti iš naujo ir išsaugoti dulkį, priimti biudžetą, pašalinti tuos, kurie kritikuoja iš viešosios erdvės, kaip Žygimantas Pavilionis. Ir ko gero dabar su nauja jėga jinai grįš atgal, bet žinoma, palaukime jo sprendimo dėl dviejų ministrų. Na, su nauja jėga, ko gero, jūsų antras pašnekovas, kuris kalba čia vakar apie tai, kad didžiausi iššūkiai tenka Ingridai Šimonytei, reikėtų pasistengti ją bent suprasti, bet su ta nauja jėga, žiūrint į premjerę, netrodo tos jėgos daug, labiau matosi didžiulis nuovargis ir didžiulė emocija, kuri kartais, na, net per kaukę jos neišeina labai paslėpti. Tai kiek čia daug yra emocijos, kiek yra racionalių sprendimų ir kuo labiau vadovaujasi? Na, Ingrida Šimonytė visą laiką pasižymėjo tuo, kad jinai nors puikiai skaičiuojanti, tačiau yra emocionaliai ir kartais kai kurie aštrus pasisakymai, dar jai būnant ministre, jau traukė daugelio iš mūsų akis ir ausis. Ir tai jos yra bruožas, žinoma, nuovargis yra didžiulis, žinoma, stresas yra didžiulis, nes vis tik tai kalba eina ne tiesiog apie ministrų patraukimus, tada, kai kažkas įvyksta tokio smulkaus ir su abejojama ministrų kompetencija ir panašiai. Iššūkis yra mestas visai vyriausybei, iššūkis mestas sankcijose ir tarptautiniuose santykiuose, kas yra jau savaime sudėtingas dalykas. Reikia pripažinti, kad Daukanto aikštė irgi nelabai padeda šiai vyriausybei tinkamai spręsti problemas ir pridengė jų komunikacinės problemas. Ir, bet vis tiek Ingrida Šimonytė su savo viešu pasakymu, kad galbūt mes svarstysime trauktis inkorporę. Ką padarė jinai vakar, šiandieną sulaukė rezultatų ir kaip niekada stipri, ko gero koalicija dabar toje situacijoje, kuri susiklostė. Dar prieš keletą savaičių mes matėme Laisvės partiją, kuri svarstė, galbūt kai kurie jos nariai, kad galbūt reikėtų perkrauti ne tik tai vyriausybę, bet ir visą koaliciją. Tad dabar tų kalbų nebėra. Tai aš manau, kad kuriam laikui nusims spaudimas nuo kitų temų. Ir jūs neprognozuotumėt kažkokių drastiškų, grubių sprendimų šį vakarą? Aš manau, kad tikrai nebus, bet iš kitos pusės Ingrida Šimonytė šiandien aiškiai parodė, kad jai svarbiau yra biudžetas. Apie tai jinai kalbėjo, sunki diena, daug Seime balsavimų, tie balsavimai na, su šiek tiek pagalba ir iš kitų frakcijų praėjo pakankamai gerai. Ir dabar jau Ingrida Šimonytė pagrindinį savo darbą, gruodžio darbą yra padariusi. Žinoma, ko gero diskusijos tarp Daukanto aikštės ir abiejų galų Gedimino prospekto vyksta dėl ministrų, bet aš prognozuočiau, kad vis tik tai viskas liks taip, kaip buvo. Motyvuojant tuo, kad na, patys sukūrėm problemą, patys ją ir spręsim. Ačiū už įžvalgą, Sarijus Katauskas, komunikacijos ekspertas. Kai bus, sužinosime jau šį vakarą, prognozuojama Lietuvos geležinkelių valdybos spaudos konferencija 8 ir greičiausiai po to jau turėtų būti ir premjerės Ingridos Šimonytės sprendimai dėl ministrų ar dėl vyriausybės darbo. Svarbią valandą tęsim toliau. Sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys atlaikė interpeliaciją Seime, atsakydamas jo pozicijos inicijuotos interpeliacijos klausimus. Dulkys teigia, kad pandemijos sąlygomis Lietuva gyvena maksimaliai atvira
ir nesuvaržytą gyvenimą. Dėl to Lietuvos pasirinkta pandemijos valdymo strategija veikia gerai, bet to Dulkys teigia, kad pandemija nuolat kinta, todėl keičiasi ir kovai su jie skirtos priemonės. Tačiau tai nereiškia, jo kova organizuojama chaotiškai. Anot ministro, dabartinė pandemija yra nepasiskiepiusių žmonių pandemija. Opozicijos priekaištus dėl melo apie 130 punktų kovos su pandemija planą ministras vadino audra stiklinėje. Jo teigimo opozicija žinojo, kur tą planą rasti. Matyt, geriausiai čia kaip ir išlydėjo mane, o kolegos net ir iš opozicijos išlydėjo, pasakydami, kad, nu sako, paskiepijom ketvirtų skiepų. Nes dabar galios, kiek čia, pusę metų. Na, va. tai matyt taip. Na, o jeigu rimtai, tai man atrodo, visa procedūra išlaikyta. Buvo klausimai, buvo atsakymai, buvo procesas. Matyt, sunku ką daugiau ir pasakyti. Judėsim į priekį, o tai savo pagrindinį akcentą aš pasakiau baigiamoji žodžiu, nes aš manau, kad čia tik tai pandeminis nuovargis ir pandemija čia tik tai yra tik tai tokia, nu, prieglobstis kitom temų. Man atrodo, pagrindinis dalykas tai yra reformų kryptis ir ar judėsim reformų kryptimis ar ne. Nieko turbūt labai netikėta. Gaila tik tai, kad net ir patiem valdantiesiam panašu, kad ministro atsakymai buvo nelabai įdomus, jau užsiėmė yra kitais reikalais, jų net nelabai saliai buvo. Ministras dar daugiau visokių keistų dalykų prikalbėjo, kad 30 metų suprask valstybė slėpė duomenis apie blogą Lietuvos gyventojų sveikatą, o jis jos turbūt kažkur rado staiga po 30 metų. Tai, sakau, nusivylimas didelis, atsakymai prasti, sakau, dar daugiau prigeneravo ministras visokių keistų klausimų, bet tai yra, na, valdančios daugumos atsakomybė, premjerės atsakomybė, jeigu jai tinka toks ministras, jai teks su juo dirbti. Na, o prieš interpeliaciją Seimas tik per plauką patvirtino kitų metų valstybės biudžeto projektą, už jį balsavo 70 valdančiųjų ir vienas opozicijos, valstiečių žaliųjų sąjungos atstovas Antanas Vinkus. Tokio maždaug dydžio yra dauguma, replikavo premjerė Ingrida Šimonytė ir pasidžiaugė, kad daugeliu žmonių nereikės gyventi kukliau, nei planavo vyriausybė. Vidutiniškai po 50 eurų prie pensijos, vidutiniškai papildomai po 100 eurų mokytojams, dėstytojams, statutiniams pareigūnams prie atlyginimo, vidutiniškai po 100 eurų skurdžiausiams per minimalios algos ir neapmokestinamojo pajamų dydžio kėlimą. Taip valdantieji pristato kitų metų biudžetą, kurį patvirtino Seimas. Profsąjungos džiaugiasi, kad biudžetas orientuotas į mažiausiai uždirbančius. Gaila, kad dažniausiai derybos dėl biudžeto užtrunka labai ilgai. Ir jau, na, infliacija, matyt, peršoko pačias derybas ir patį biudžetą. Ir nors ir pajamos kitais metais auks, tačiau auks nepakankamai. Ir dėja, na, to tokio ženklaus, matyt, pakilimo mes nepajusim dėl didėjančių kainų. Valdantieji nesutinka, kad žmonės nepajus perkamosios galios padidėjimo. Arba viršis infliacijos tempus, infliacija dabar 9%, o prieaugiai, kaip žinote, na, pavyzdžiui, minimalios darbo užmokesčio algos beveik 30%. Tai reiškia, kompensuoja ir dar truputį įdeda papildomai į kišenę. Opoziciniai socialdemokratai atkreipė dėmesį, kad nors prie algų pridėta, ne tiek, kiek pažadėta. Jeigu mes kalbam apie medikus, tai prisiminkit, buvo pasirašyta kolektyvinė sutartis su sveikatos darbuotojais, kur buvo numatyta, kad gydytojas pasieks 3 vidurkius, o slaugytojas 1,5. Tai nei vieno, nei kito dydžio nepasiekta. Kiti opozicijos atstovai sako, kad biudžete per daug išlaidaujama, o pajamų per mažai. Kitais metais išlaidos sieks 16,63 milijardus eurų. Pajamų valstybė planuoja surinkti 14,38 milijardus. Biudžetas nėra tvarus, tai yra pirmiausia nepagrįstas realiomis pajamomis. Tos išlaidos, kurios numatytos, yra skolintos lėšos arba negautos dar pajamos, bet jau išleistos. Finansų ministrė atsako, kad Lietuvos biudžetas atspindi šiandienos realijas, o jo deficitas nėra didesnis nei vidutiniškai Europoje. Reikia vertinti bendrą kontekstą. Mūsų biudžeto deficitas yra 3,3 procentai nuo bendrojo vidaus produkto. Eurozonos vidurkis yra 3,9. Europos Sąjungoje taip pat yra didesnis. Tai matom, kad tiesiog, na, vertinant bendrą kontekstą ir vis dar pandeminę esančią situaciją, ir taip pat turim dar krizę ir migracijos krizę pasienyje.
Vien sienos Baltarusijos pasienyje statyboms kitais metais suplanuota 112 milijonų eurų. Verslo atstovai biudžetą vadina tyliuoju ramiuoju ir sako, kad tai verslui didžiausia vertybė. Jisai neneša naujų mokesčių didinimo, o neša tam tikras socialinį aspektą, tai yra didesnės išmokas gyventojams. Ir tikriausiai verslą tai, na, kaip sakant, džiugina. Opozicijos atstovai bandė sužlugdyti biudžeto priėmimą, nedalyvaudami balsavime. Kad įstatymas būtų priimtas, reikia mažiausiai 71 balsuojančio. Iš valdančių į Seimo salėje nebuvo Arvydo Anušausko, Vytauto Juozaičio ir santykius viešai besiaiškinusių Žygimanto Pavilionio bei Gabrieliaus Landsbergio, kuris anksčiau į salę buvo užėjęs. Užsiregistravo 75, balsavo 75, už 71. Už biudžetą balsavo 70 valdančiųjų ir vienas opozicinės valstiečių frakcijos narys Antanas Vinkus. Balsavimą nuo žlugimo saugojo ir 4 susilaikę darbiečiai. Biudžetas yra priimtas. Sveikinu Seimą, sveikinu vyriausybės narius. Tokio daugiau mažiau dydžio yra dauguma. Tai man atrodo nieko čia neturėtų labai stebinti. Svarbu, kad dauguma balsavusių, o ne traukusių korteles, biudžetas buvo patvirtintas. Tai vadinasi, nebus vienos 12 šių metų, kas būtų reiškia gerokai kuklesnės daugelio žmonių galimybės. Tai čia tokia rizika ir buvo. Sveikatos ir sodros biudžetams, nuo kurio priklauso pensijų didinimas, opozicija priekaištų turėjo mažiau. Toliau svarbia valanda tęsia žinios trumpai. Vladimiras Putinas Prancūzijos ir Suomijos prezidentams telefonu perdavė naują ultimatumą NATO ir Amerikai nedelsiant pradėti derybas, kad kaimyninės šalys tokios kaip Lietuva nusiginkluotų, o NATO nebesiskverbtų į Ukrainą. Tuo metu Ukrainos parlamentas leido kitąmet į pratybas atvykti tūkstančiams alijanso karių. Rusijos pajėgų telkimas prie Ukrainos sienos su sunkiaja ginkluote, dronais ir raketomis Kijevui kelia didelį nerimą. Jo pajėgų telkimas prie Ukrainos sienos su maždaug 100 tūkstančių karių sunkiaja ginkluote, dronais ir raketomis kelia didelį nerimą. Bet kokia agresija Rusijai daug kainuos, politiniai ir ekonominiai padariniai Rusijai bus rimti. Krašto apsaugos ministras sako per derybas Pentagone sulaukęs Jungtinių valstijų gynybos sekretoriaus patikinimo, kad Amerika teiks karinę paramą ir NATO sąjungininkėms, ir Ukrainai. Pasirašyta ir dvišalė sutartis palengvinsianti įmonių dalyvavimą gynybos pirkimuose. Tačiau Arvydas Anušauskas sakė negalintis pasidalyti konkretesniais planais, ar Pentagonas plės karinį buvimą Lietuvoje. Seimo narys Vytautas Juozapaitis sutrikus širdies ritmui atsidūrė ligoninėje. Politikas guli Santariškių klinikų kardiologijos, reanimacijos ir intensyvios terapijos skyriuje. Širdies ritmą jam bandoma atstatyti vaistais. Politikas prastai pasijuto Seime. Seimo medikai rekomendavo vykti į ligoninę, kur jį nuvežė artimieji. Juozapaitis šiandien mini 58-ąjį gimtadienį. Prieš žiemos atostogos mokiniai vėl gaus greituosius COVID-19 savikontrolės testus. Po žiemos atostogų mokiniai į klases grįš sausio 10-ąją. Išvakarėse reikės atlikti testą. Greitieji testai vaikams buvo dalyjami ir prieš rudens atostogas. Vengrijoje nuo policijos bėgančiam vairuotojui įsirėžus į gėlių parduotuvę žuvo 7 migrantai, 3 sužeisti. Sužeistas ir pats vairuotojas, turintis Serbijos pilietybę. Naktį pamatęs patikros punktą kelyje prie sienos su Serbija, jis puolė bėgti ir viršijo greitį. Automobilis atsitrenkė į pastatą ir persivertė. Jis sulaikytas, jam gresia kaltinimai dėl masinio eismo įvykio ir žmonių gabenimo. Šiąnakt Lietuvoje apsiniaukia, daug kur nedideli krituliai, daugiausia lietus. Pietrytinėje Lietuvos pusėje lijundra, plikledis, vietomis rūkas. Vėjas pietvakarių vakarų 6-11 metrų per sekundę. Žemiausia temperatūra nuo 3 laipsnių šalčio iki 2 šilumos. Pajūryje 3-5 laipsniai šilumos. Rytoj dieną šalyje debesuota. Daug kur truputį palis, vietomis rūkas. Vėjas pietvakarių vakarų 8-13 metrų per sekundę. Aukščiausia temperatūra 1-5, pajūryje iki 7 laipsnių šilumos. Omikron atmaina jau gali būti ir Lietuvoje. Artimiausių metų laukiame galutinių tyrimų rezultatų. Apie tai po poros minučių. Likit su LRT.
Palangoje buvo žurnalistės, o Airijoje mama su dukra įkūrė klestinti kaklaraiščių verslą. Po savo studijų aš jau buvau pažadėjus, kad aš niekam niekada nedirbsiu, tik tai savo. Mantą Simaitį vadina Norvegijos Arūnų Valinskų. Nuo pat senų dienų buvo toksai šaumeno ta gyslelė, bet aš jos nenaudodau niekur, neišbandydau to. Bet man visą laiką pasąmonėje toksai būdavo, gal būtų gerai, gal būtų gerai. Neemigrantai šiandien 19.30. Tas jausmas, kai žinai, kad viskas bus tobula. James Blunt, gegužės 31 dieną. Avia Solutions Group Arena. Informacinis rėmėjas LRT. Cirque du Soleil pristato Korteo. Tai ekstravagantiškiausia šou. Gegužės 26-29 Vilniuje. Avia Solutions Group Arena. Cirque du Soleil stebuklas. Geriausia dovana. Informacinis rėmėjas LRT. Filharmonijoje skambančios šventės. Kalėdų savaitę pradeda Kęstutis Vaiginis ir Niujorko džiazo žvaigždės, Lietuvos kamerinis orkestras ir Sergijus Krylovas. Išgirsime neprilygstamuosius The Queen's Six, Čiurlionio kvartetą ir Luką Geniušą, orkestro trimitas ir Petro Geniušo Rhapsody in Jazz, senųjų metų palydos su Vilniaus kvartetu ir nacionaliniu simfoniniu orkestru. Filharmonijoje gruodžio 20-31 dienomis. Miau. Gamta šaukia, reikia miaukti lauk. Tuoj pradraskau čia kažkaip ir... Tai gerai, kad nuo gegužės pirmos dienos visus tokius miaukėjus lauk privaloma paženklinti ir užregistruoti. Vis mažiau šeimininkų ašarų. Sužino, kur gali paženklinti savo augintinį. Paženklinkmane.lt. Apie privalomą gyvūnų ženklinimą informuoja. Kosmetika odai stangrinti ir aktyviam senėjimui stabdyti. Iš BABE. Panevėžio Lietkabelio mūšiai Europos taurės turnyre. Rungtynės išvykoje su Andoros Morabank klubu. Įsijunkite emocijas. Šiandien 21.55 per LRT Plus ir portale lrt.lt. Meilės pavydo ir neapykantos legenda perkelta į šiuos laikus. Tarp tikrovės ir pasakos. Sekmadienio vakarą per LRT Plus. 20 valandą pokalbis apie ją. 21 valandą ji pati. Berlyno operos teatro pastatymas. Richardo Wagnerio opera Lohengrinas. Žiemokite su opera ir LRT Plus. Kalėdinės veiklos ribojimai, žiemos sporto pasiekimai ir tarptautinių santykių egzaminas. Serialas ir vėl kalėdos. Kasdien per LRT Plus, labame ryte ir portale lrt.lt. Sveiki, sugrįžiams, toliau tiesiogiai dirba svarbi valanda. Į Klaipėdos universitetinę ligoninę paguldyti du jūrininkai iš Olandijos, įtariami užsikrėtę Omikron atmainą. Tačiau abiems pakartotinis tyrimas to nepatvirtino. Laivo įgula izoliuota viešbutyje periodiškai testuojama. Visuomenės sveikatos priežiūros laboratorijoje šiuo metu iš viso tyriami 6 įtartini COVID-19 mėginiai, kuriuose nustatyta viena iš daugybės viruso Omikron atmainai būdingų mutacijų. Šiai dienai turime tokius 6 įtartinus mėginius, kuriuos esam nusiuntę į sekoskaitą ir laukiame šį trečiadienį arba ketvirtadienį jau pirmųjų rezultatų iš sekoskaitos laboratorijo. Kita grupė mėginių yra tyriami įvairūs keliautojai. Viruso plitimą aptarsime toliau. Su mumis tiesiogiai iš Kembridžo universiteto mokslų daktarė virusologija Ingrida Olendraitė. Labas vakaras, ponia Olendraitė. Labas vakaras. Omikron atmaina vis dar analizuojama, dar visko nežinome, tyrimų rezultatų galutinių laukiama, bet tai, ką mes žinom, kad labai sparčiai plinta ir jau kai kuriuose valstybėse pradeda dominuoti prieš kitas atmainas, jūsų akimi žiūrint, kokia situacija yra?
tokia kokia apsakė, tai, tai va tos, būtent tos Lietuvos iš šešių atvejų keturius, bet turėčiau pati šiandien surinkinėti genomus, pažiūrėti, ar ten bus tas omikronas ar ne. Tai, bet jau kai nustatom, tarkim, šeši atvejai ir jei jie visi yra dar tik keliautojai, tai tada dar, dar truputį turim daugiau laiko, bet jeigu bent kažkas iš jų yra nekeliautojai užsikrėtę mūsų bendruomeniai, visuomeniai, Lietuvos viduje, tai, tai tas omikrono matom, kad ten padvigubėjimo skaičių yra kas 2-3 dienas, tai tikrai galima tikėsi labai greito būtent šio šios atmainos plitimo Lietuvoje ir, ir žymiai didesnių skaičių. Ir tas turėtų, na nežinau, jeigu dar yra tik pavieniai atvejai, tai, tai vis tiek, jeigu dabar dar galima gauti tą sustiprinančią dozę, tai turėtų būti labai gera paskata neatidėliot ir būtent dabar pasiskiepyt tam, kad bent jau tarpušvenčių truputį ramiau. Taip, teisingai supratau, kad tie šeši atvejai, kurie tyriami, keturi iš jų atsidurs jūsų rankose ir jūs per šią naktį atliksit sekoskaitos veiksmus ir žinosim rezultatą? Kada? Tai dabar jie, ten kadangi dažniausiai aš dirbu su santaros klinikom, tai ten tokios plokštelės į aparatą eina po 96 dažniausiai mėginius, tai dabar dar yra tame aparate, kur vykdoma ta pati sekoskaita, o po to tie duomenys ateina man, aš tada galiu surinkti ir pažiūrėti. Tai jeigu viskas gerai, nepastriks mašina ar dar kažkas, tai tikriausiai kad ryte jau mes žinosim, tada, tada bus matyti, kur dar, nežinau, kas kitus du surinkinės, tai bus matyti, ar pasitvirtina ar ne, tai tikriausiai rytoj. Bus aiškus rezultatai, taip. Tas dvigubėjimas skaičių, matysim tą patį, ko gero, ir Lietuvoje, kad omikron užvaldys, uždominuos prieš kitas atmainas ir tai bus dominuojanti atmaina. Ką tai reiškia? Bus truputį daugiau problemų, nes panašu tiek iš to, ką buvo galima nuspėti truputį iš teorinių tokių laboratorinių tiesiog tyrimų, kad imunitetą vis dėlto dažniau sugeba prasibrauti, net ir pro prasirgusius ar praskiepytus omikronas, ir kad vakcinos nėra ant tiek efektyvios jam, bet vis tiek norėtus vis laik pabrėžti, ypač tokiam neigiamam kontekste, kai visi sakom, oi, vėl nukris efektyvumas ar dar kažkas. Bet šiaip tos mūsų turimos covidinės vakcinos, ypatingai BioNTech, Pfizer, Modernos, AstraZeneca, kurios yra normalios su dviem dozėm, taip kaip priklauso, tai ir dabar su tuo stiprinančiaja doze. Jos yra labai geros vakcinos, tokio efektyvumo kitų vakcinų tikrai reikėtų dar paieškoti. Tai netgi tai, kad nukrenta tas efektyvumas, šios vakcinos vis tiek yra labai, labai geros. Tai netgi dabar naujausi tie tyrimai yra Pfizer'o padaryti ir BioNTech, kad atsistato iki 70-75% efektyvumas nuo susirgimo, bent jau pačioj pradžiai po sustiprinančiosios dozės. Tai, tai tikrai yra labai geri rezultatai ir mes turėtumėm naudotis tokią progą, kad galim save apsisaugoti. Taip, ponia Lendraite, po kiekvienos agresyvesnės atmainos suvaldymo, nesvarbu kokia tai atmaina būtų, mes vis pradėjom kalbėti, kad tai jau gal pandemijos pabaiga, jau pavasarį bus kitaip, jau rudenį bus kitaip, vėl pavasarį bus kitaip. Jūsų manimu, kokioje pandemijos stadijoje mes dabar esam apskritai, įvertinant tas naujas agresyvės atmainas, kurios atsiranda? Įdomus klausimas čia. Ir man pafilosofuot gal tiesiog kažkaip plačiau, bet aš manau, dabar mes esam trumpam laikotarpį žiūrint labai kertiniai tokioje pozicijoje, kas bus sausi su ligoninėm, gal sausi vasarė, nes irgi kaip tik Anglijoje, ne visoje Jungtinėje karalystėje, bet Anglijoje buvo padaryta analizė su 30 skirtingų modelių, kur modeliuoja, tai pagrindinis pikas turėtų būti maždaug sausio, tarp sausio ir kovo mėnesiais. Tai tam reikėtų labai pasiruošti. Ir žinom, kad Lietuvoj mes turim daug paslydimų, turim gražią žiemą, kuri atneša papildomų traumų ir šiaip dėl oro susirgimo. Tai, tai tas iš tikrųjų truputį neramina, tai reikia pro tą pragyventi, o ateičiai bus matyti. Tai vienas dalykas galbūt, nežinau, negerai, bet gal gerai. Tai tie, kurie atsisako imti patikrintas vakcinas, gaus va naują nepatikrintą virusą, prasirgs ir jeigu neturės ilgainių, kaip pasakyti, ilgojo COVID-o arba nenumirs, tai greičiau susirinks tas
didesnis prasirgimo procentas ir tada kuo toliau, tuo turėtų būti tas COVID-as tada mums... Nuo visuomenės imuniteto priklausys arba, kaip jūs sakot, pasiskiepys arba persirgs vienas iš dviejų kelių. Ačiū už atsakymus. Kembridžo universiteto mokslų daktarė virusologė Ingrida Olendraitė, kuri šią naktį ir nustatinės, ar tie šeši įtartini atvejai yra Omikron atmaina ar ne. Tiksliau, keturis iš jų tirso. Mes grįžtam dar į Seimą, čia laukiam premjerės sprendimo dėl tolimesnio visos vyriausybės ar atskirų ministrų darbo. Seime vis dar dirba LRT žurnalistė Milda Vilikanskytė. Milda, kalbėjom su tavim prieš valandą. Yra daugiau žinių, kažkokios konkrečios informacijos, kokio sprendimo galima laukti po gero pusvalandžio, jei niekas nepasikeitė. Labas, Deividai, dar kartą dėja. Kaip ir sakai, kalbėjomės prieš valandą, bet jokių naujienų neturiu. Prieš maždaug pusvalandį iš Seimo salės į savo kabinetą greičiausiai išėjo ir Seimo pirmininkė ir Gabrielius Landsbergis, nes 8 valandą turėtų būti vakarinio posėdžio balsavimai, tai tikėtina sugrįš į posėdžių salę, bet kada bus sprendimas, kokiu pavidalu, mes vis dar laukiame ir net negalime įsivaizduoti, nes niekas apie tai neprasitarė. Ačiū. Tiesiog iš Seimo LRT žurnalistė Milda Vilikanskytė. Naujausios žinias galite sekti ne tik per LRT televiziją, bet ir per radiją ar portale LRT LT. Ačiū buvusiems šį vakarą su svarbia valanda. Gero vakaro ir likit toliau su LRT. Iki.